Sada muziką klausot? Na. Ne? Bet kažkokią užvedančią ar... Ar kokią? Skiriasi. Kas leidžia playlistą skiriasi? Šiaip buvo sunkesnė. Buvo reklamą įsivyrėsi. Primimo neįsipirėsiu. Aš... Ne, da, gėdžiu. Aš tai turiu, bet mes nedaug galvojas. Nu tai va, kaip sakiau, čia va turim tokias va diržus, polarus, segamės juos, po to pasijungiam per telefonus arba per laikrodžius į platformas ir po to vienoj platformai viską turim ir matom, koks buvo širdies pulsas, kiek ten kalorijų sudeginom ir kiek, koks yra vidutinis širdies ritmas, koks buvo aukščiausias, žemiausias ir gal jau 5 metai tą darom, Eurolyga tą fiksuoja, jie seka, turim asmeninius trenerius, kurie žiūri, kiek ten treniruočių darė, kiek sportavai ir va tokia platforma. Žinau, kad FIBA lygiai tą patį daro. Tai va, tai čia toksai bendras teisėjų sekimas gaunasi. Toks va. Ai, mes dabar įpratom tiek, kad jau mums čia gaunasi kaip toksai mas dalykas, toksai privalomas. Užsidedi ir važiuoji. Ir eini teisėjai. Po to jau kaip įprasta gaunasi. 5 metai. Aš taip buvau. Aš kiek atsinu, tai buvo prieš 5 metus maždaug, o tas atsirado ir dabar taip toks galvas visiškai natūralus dalykas. O sportuoja po to teisėjai kaip kam labiau patinka, kai kurie labiau bėgioja, kai kuriems labiau eina į sporto salę labiau. Bet tas judėjimas, tas aktyvumas, jisai turi būti ten. Ir tokia po to platformai labai viskas ten matosi, kiek tu sportavai laiko, kiek tu viską ten darai. Tai va, tokius va turime sekimo priemonę. Keista, gal kažkiek buvo, bet kartais būna, kad ten, kai prisega visko, ten diržas, tam buvo, kartais ten buvo vienu momentu kamera, mikrofonas, tai vienas laidas eina, kitas laidas, trečias laidas, čia tada ta gaunasi precision time, kur tu paleidi, stabdai Eurolygoje, nu, tuos, tai dar vienas laidas, tai čia kabo, čia kamera, tai mes juokiamės kaip... kaip kažkoks tai sako, jau robotas, kaip kompiuteris atrodai ten, tai va. Bet šiaip tai ne, dabar kaip įpratom, kartais kaip pamiršti namuose, tai atrodo, kad keista, kažko nėra jau. Kažko trūksta, atrodo. Tai va. Mes taip turim visą laiką pasakymą, kad prieš sunkias varžybas, kai tu žinai, jau ten tikrai bus reikalų, tai sakom, nu kaip ryte liūdna nebus šiandien. Tai jau. Tai nebuvo. Tai šiandien irgi liūdna nebus. Jis yra lygiai dėjo tos kameras, ne? Jo, rolin kamerą. Tes. Per final buvo. Jo, čia toks iškirpa, čia toks idėja. Tačiau tą video. Nu, toks idėja. Gal visai nieko, ta ten buvo dėjo? Ne, blema, ten gaunasi kažkoks dabar kompanija yra. Blema, pamiršau. Jo, nu, ne, bet jinai pakankamai dar per storą buvo. Mes davėm patarimą, kad nu, jinai dar turėtų būti plonesnė, nes čia tu užsididi, čia toks va, tai gaunasi, jie padaro tokį skylę maikiai. O tu atsimeni, prieš kokius 5 metus, kur buvo Rostas Kalinganium, Belgrade, kokius kameras buvo uždėję, priekį ir gale. A, jo. Atrodė kaip kubriukas toks. Tai kad tas kameras tokias buvo gal, prieš, dabar biškį sumažino, bet dar, aš manau, kad jie dar labiau sumažins galbūt. Tai visi eksperimentai su teisėjais būna visą laiką. Lengviausia jūs pasakyti, kad jūs turite ir viskas. O žaidėjai nesideda, kaip sakoma. Tada teisėjai dedas. Tokia jau realybė. Ritualų. Visi turi tas ritualas, kiekvieną savo. Jau visa diena būna ritualė, kaip jis būtų. Nuo pačio ryto jau pasirada ritualė. Kažkas miega. Kažkas makaronus vien tik valdo. Aš vien makaronus valdo į rutinį dieną. Tai visi turi tas ritualus. Su kuo makaronai dažniausiai eina? Paprastai. Paprastai? Padažas ir sūris, viskas. Aš kaip šeimyną, kaip sako, darbiniai. Vadina, darbiniai. Ta. Nebetrūstų jėgų.
Kaip saldainius. Kad maikutės geriau laikytų. Čia, kad laikytų maikę, kad neišlystų iš kelių. Toks specialus diržas. Ir tuo pačiu kelnes biškai prilaiko, kad nekristų. Bet vis tiek rungtynės tampai tas kelnes kartais. Tai. Kiekvienas čia savo motorų sistemą. Jo, kiekvienas. Kiekvienas turi savo sistemą. Nu, ir po to užsidedi. Ir ta maikė laikos. Neišlanda. Nes jeigu maikė bus išlindus, sakysi žaidėjai, gal gali sakyti maikė, sakysi, o taip pas tave? O tu laikrodį ant kojos nešiavai? Kodėl? Ta juosta nustoja veikti. Su bebečiu kažkaip. Gali dėti tiesiai laikrodį, gali dėti pulsometrą. Arba yra toks pulsometras skirtas mažiukas centralis gali dėti kaip dėjas. Nu, kam nepatinka tas dydis. Važiuo. Tiesiog kaip šnekėjom, kaip komanda, kartu ir paprastai, kaip sakau visą laiką, paprastai, suprantamai, ramiai, ramybė ir viskas. Žiūrėjau. Gerai. Gerai, pakai. Like this, and then you try to hit the right hand.
teisininkas įveiktų savo varžovus. Čia bus vėl tas pats smūgis, žiūrim, kas čia vyksta. Svarbiausia, kaip šnekėjom, savo zonas, žemai emocijas, ir teisėjaujam pagal mūsų teisėjus. Liūna nebuvo, ne? Bendra. Palačiau. Dar vienas. Gerai. Ačiū. Dabar reikia polarą sustabdyti. Laiku, nes kartais namo. Namie sustabdau. Užtenka ir taip ten. Užtenka ir taip pato ten. Pulsas. Kiek kameriais pas ten? Pas ten laikia aukštas yra. Taip. Vienas. Jie buvo užkylęs, nebuvo nusileidęs. Šimtas. Nu ką, viskas. Gerai. Sveiki. Ačiū visam. Ačiū.